Turi babkių, tai gal jis skinus tiesiog parduoda, kolekcionuoja gal. Nes yra tokių žmonių, kurie net nežaidžia CS'u, bet tiesiog skinus kolekcionuoja. Nu arba prekiauja. Are you pushing mid? Yeah, they're coming mid. Pushing mid. Could you help please? Purple. Kodėl jis mane taip paliko, aš neįsivaizduoju. Nachui jis mane paliko, tipo, atsitraukit, toliausiai žaidžia su Beretom. Kas antrą geimą kažkas tokio. Under thing. Vat kaip informacija pasirodo Colin šiais laikais. Go back, check ups, blue, I hope. Blue go A. Man atrodo bus B. Blue go A. Nu, man atrodo B bus. Nu, aš visą laiką turėjau nuojautą, kad čia bus B, ir mane nachui. No, you can come, Lou. Jie tiesiog man aiškina, ką daryt. Nu, galit jūs užsipisti, bet... No, you don't come. Nice, cool. It's okay. Good. Last one. Jesus Christ. Kiek jie man gali pis protą? Taip, užpisu. Go there. Va, viskas. Aš žinau, ką man reikia daryt, kaip kokiam mažam vaiko. Aš nesuprantu. Aš jau susimutinsiu toj. Plėt, koks taimingas, eik tu nachui, koks taimingas šuktuos klip, koks taimingas. Tik išrindau bičios į šortą prasnykino. Kas čia per taikinukas, dieva Marija? Kas čia yra? Kas čia... Safe. Ar tu kažkoks ateivis? Ar čia žmogus žaidžia? Kaip tau akių nepisa šitas dalykas? Jis rimtai žaidžia su tokiu taikinuku. Blėt, neveltui, 0-6 sėdi bahūras. Or he's waiting for me on short. Coming mid? Come on, guys! I got the A-side guy. Nu va, dabar klačins čivakas. Jis turi peilį, jis turi premium, jis turi babkių, tai gal jis skinus tiesiog parduoda, kolekcionuoja gal. Nes yra tokių žmonių, kurie net nežaidžia CS'u, bet tiesiog skinus kolekcionuoja. Nu arba prekiauja... What? Šauktuos klip, hebra? What? Mes čia šnekam apie jo nesąmonės. Jūs matėte, ką jis tikrai iššovi? Jis tiesiog belekur pašovi ir čiuokį per sieną pataikė. Coming, bro. Lemai dar propist gali čia, man atrodo, jeigu tai po vieną dabar lysa nėra. He's planting. I push. Smoke. New box. Low. Aš kolinau, hebra, kad jie propisčiu. Aš sakiau, šuktuos klip galit net manų predikšino skilus nuspėt. Akivaizdžiai matės, kad vifins. You sure? Yeah. Nice shot. Maybe that was him, but... Ar jis su pompa? Nice. Very low one. CT! Let's hit that. Stick it. Nice. Šauktuos klip gal ne, nežinau, per daug aš jūsų jau prašau klipint dalykų. Bet bus geras, tada padarysim montažą gal iš šitos dienos. Tokia nesąmonė, aš realiai buvau nustebęs, vat kaip tik šiandien žmonės klausė, koks tavo mėgstamiausias ginklas. Tai vat, P2M pistoletas, matėt kokius šūdų pašaudžiau. Aš realiai išrindau pabaigti to vaperio, o netyčia nužudžiau kitą bičiai galvą jam pataikiau. Upsi. Side. No, come on. What the fuck? Net normaliai negirdėjo manęs nei ką. Tokį šūdą lupti. Neps, aš šūdų baler. Jis realiai, jis po manim kaip tik užlipo ant manęs, kai aš jau, žinot, aš išlindau ir kaip tik užlipo ant manęs ir nesuprato. Think, let's go. Fuck! Eps! What the fuck would it smoke? Ką jie daro? Ką priešininkai daro, kažkas man galit paaiškinti? Per visas skylės pušina, per visur bėga pušina, smauko užmečiau, prabėgo keurai. Fucking sekmadienio, naktinio sekmadienio geimai, žmonės, kurie žaidžia, aš negaliu. Toks kosmosas. Kas čia vyksta, blė? He's on site and waiting for ninja. In the effect. Could be. I go edge to go safe. Yeah, he's here! He's defusing! Oh, guys, I told you. We're split! Yeah.
Šitas geimas. Norit pašauktukas klipint šitą situaciją, blėt? Žmogus realiai pajuokavo, kad į saitę beitina Ninja Defuse'ui. 10 seconds later, literally bičas saitė. Tipo, jeigu tu juokauji apie tai, jeigu tu blėt juokauji apie tai, tai patikrink. Dar toks su sarkazmu. O, jisai saitė, ačiū. Darys, bam, miršta. Mahuras miršta, toks naujus rimtai čia, oh my god. Aš tiesiog jėgų jau nebeturiu. Tiek šūdo čia su CS'u vyksta. Turėtų dar vienas iš longo ateiti iš nugaros. Kurva mačia. Mes čia. Jo. Čia Lenkas taipa? Kurva mačia ir ką jis ten sakė. Kaip keistai atrodo, hebra. Mes laimėjom tik vieną raundą, bet mes visi turim belekiek pinigų. Belekiek. Ekonomika tiesiog fantastika. Nes mes ir daug nužudimų gavom. Pažiūrėk, jie išgyvena, vienas išgyveno. Jie visada vienas išgyveno pas juos. Nes mes visus juos sužudom. Ir tokiu principu gaunasi, kad turim pinigų nemažai. Siri? Mano sutiki. Gale go through snow, Gale definitely go through snow. Fuck, sorry. Check coffins. Kurva. And a million damage and no point. Million damage. Milijonai žalos. Dar negirdėjau tokio išsireiškimo. Milijonus padariau. Nice. Sup, go B. Fuck this B. One was short, I think. He's dead. Operators. I got it. Okay. Okay, the guy went through mid. Just ran. Yeah, I have no idea how that happened. Yep. Aš nežinau, hebra. Vičios realiai prabėgo tiesiog midą. Tiesiog prabėgo. Minutė tram penkios, bičios jau prie rampos teroristų. You're kidding. Apartments, guy, balcony. Nice. Per sieną, lūpo, va taip reik, nafik. Už žaidimus stiliumi jie... Bele ką išnervuot galėtų priešininkai. Eveik. Ir pašinimit. Well played, they played. It's just one is like 2 HP. You shouldn't op like there, they will get your op. I don't wanna op here. Yeah, don't. I wanna go away. Yes, indeed. Yep. He's hard to me. He'll definitely say that op like, that's a nice op. Bičios vienintelis pasiliko pušina su avapu second midet, like, dude, what? Čia jums sakau, you don't wanna op here, tipo, tu gali bet kur kitur mapę būt su avapu, bet čia tau vienam būt. Jis toks, aš nenoriu čia būt, sako, aš noriu bėgti iš čia. Tai nafik tu ten nuėjai tada. Nes jie dabar išsaugo savapą ir aš spėjau net kitą raundą mūsų to pačiu va tavapu šitų paimtumus ir ištaškys. Aš jau kolinu. O, žiūrėkit, hebra, aš atspėjau. Vėl galit šuktuos klipą daryti. Aš atspėjau, kad jiem dvi gyvybės liko. Aš sakiau bet kokį skaičių ir realiai 9-8 padariau. Ličiai, pažiūrėkit po manim. Aš sakiau, he has 2 HP, tiesiog random skaičių pisau. Nu, va, what? Per smoke'ą į galvą lupo. Polar? We try, maybe? No! What? Čia tas pats, hebra, čia pirmo levelio bičiukas su private accountu. Čia vat tik tokius du iššovi. Aš negaliu, na, šitas geimas.